Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus kalbėjo aukštiesiems kunigams ir tautos seniūnams. Pasiklausykite palyginimo. Buvo šeimininkas, kuris įveisė vynogyną, aptvėrė jį, įrengė spaustuvą, pastatė bokštą, išnuomojo vynininkams ir iškeliavo į svetimą šalį. Atėjus vaisių metui, jis siuntė tarnus pas vynininkus atsiimti savosios vaisių dalies. Bet vynininkai nutvėrė jo tarnus, vieną primušė, kitą nužudė, o trečią užmušė akmenimis. Jis vėl siuntė tarnų, daugiau negu pirmųjų, bet vynininkai ir su šitais pasielgė kaip su anais. Galop jis išsiuntė pas juos savo sūnų, manydamas, jie drovėsis mano sūnaus. Tačiau vynininkai išvydę sūnų ėmė kalbėtis, tai įpėdinis. Eime, užmuškime jį ir turėsime palikimą. Nutvėrė jie, išmetė jį iš vynogyno ir užmušė. Tad kągi atvykęs vynogyno šeimininkas padarys su tais vynininkais? Jie atsakė, jis žiauriai nužudys piktadarius ir išnuomos vynogyną kitiems vynininkams, kurie atėjus metui atiduos vaisių. Tuomet Jėzus tarė, ar neskaitėte, kas parašyta raštuose? Akmuo, kurį statytojai atmetė, tapo kertiniu akmeniu. Tai Viešpaties padaryta ir nuostabu mūsų akyse. Todėl sakau jums, Dievo karalystė bus iš jūsų atimta ir atiduota tautai, kuri duos vaisių. Girdėjote Viešpaties žodį. Yra žinomas pasakojimas apie žinomus žmones. Ano šimtmečio pradžioje Škotijoje vienas neturtingas ūkininkas išgirdo vaiko riksmą, patekusi į bėdą ir šaukėsi pagalbos. Tas žmogus viską metė, nubėgo ir rado liūnę įstrigusi ir beskęstantį berniuką. Iki pusės jau tame liūne ir savaime suprantama, to vaiko laukia ilga ir žiauri mirtis. Nedvejodamas jis tą vaikelį ištraukė, išgelbėjo. Na ir kitą dieną į kiemą įvažiuoja tuo metu brangi transporto priemonė, išlipa labai gerais drabužiais apsirengęs vyriškis, sako, jūs išgelbėjot vakar mano sūnui gyvybę, aš norėčiau jums atsilyginti. Ir tas ūkininkas sako, jokių būdų, sako, už tai, ką aš padariau, aš neimsiu jokio atlygio. Ir už nugaros išlenda to ūkininko sūnus, tokio pat amžiaus, kaip tas išgelbėtas berniukas. Ir tas turtuolis sako, sutarkim, sako, tada taip. Aš paimsiu jūsų sūnų ir leisiu į geriausią mokyklą kaip ir saviški. Jis gaus puikiausią įmanomą išsilavinimą. Tuomet tas tėtis sutiko. Ir taip ir buvo. Jie mokėsi labai prestižinėse mokyklose. Vėliau tas berniukas, ūkininko berniukas, įstojo ir baigė Londone medicinos studijas. Tapo labai žymiu daktaru ir jis išrado peniciliną. Tai jau dabar turbūt žinote, kad to berniuko pavardė buvo Flemingas. Aleksandras Flemingas. Istorija nesibaigė. Toliau to turtuolio išgelbėtas sūnus užaugo irgi tapo labai sėkmingu tam tikrose srityse ir sferose.
jisai susirgo plaučių uždegimu. Taigi jį išgelbėjo penicilinas, to išgelbėto berniuko išrastas vaistas. O to išgelbėtojo turtingo tėvo sūnus buvo Winstonas Čerčilis. Tai štai kaip matome, iš tiesų yra labai aiški mintis šitame pasakojime ir ką iš tiesų šios dienos skaitiniai mums nori pasakyti. Mums kaip krikščionims. Kalba vyksta apie mūsų darbus, apie mūsų kaip krikščionių dvasinį vaisingumą. Ir visi skaitiniai būtent kalba apie tai. Štai pasižiūrėkime į pirmąjį skaitinį ir truputėlį, kai beje viską, ką mes skaitome, reikėtų šiek tiek turėti tam tikrą kontekstą. Tai buvo 8 amžius dar iki Kristaus gimimo. Dievo išrinktoji tauta savo pažadėtoje žemėje buvo pasidalinusi į šiaurinę karalystę, Izraelį su sostinė Samarijoje ir į pietinę karalystę Judėją su sostinė Jeruzalėje. Tuo metu Asirija buvo dominuojanti savo gale valstybė ir savo įtakoje turėjo šiaurės karalystę. Galima įvardinti šitą skaitinį kaip Izaijo giesmę apie vynogyną. Toje giesmėje, tame skaitinyje, kaip matėme, labai poetiškai gražiai parašyta, kalba ir aiškina, kaip Dievas rūpinasi išrinktąją tautą. Ir kaip girdėjome, Jahve klausė, sako, ką aš dar turėjau padaryti savo vynogynui ir nepadariau. Kad tas vynogynas neša vaisius, kurie yra niekam tikę. Izraelis, žinoma, kalba, Izaijas kalba apie Izraelį kaip nedėkingą, nederlingą vynogyną. O Izraelis, kaip žinome, buvo viešpaties vynogynas. Bet jeigu skaitysime įdėmiai, jau pradedant Abraomo laikais, dažnai ta išrinktoji tauta išduodavo Dievą. Jie nebuvo jam ištikimi, elgėsi neteisingai, garbindavo stabus, žudydavo nekaltus žmones. Taigi šitas skaitinys ir mums yra labai aiškus priminimas, kiek meilės Dievas parodė naujai išrinktai tautai, kuri yra bažnyčia, kuriai mes visi priklausome. Jisai siuntė pranašus pas žydus, bet mums jisai atsiunčia savo vienatinį sūnų. Viską puikiai žinome, kad jis gyveno tarp mūsų, jis buvo nužudytas ir prisikėlė, kad mes turėtumėm gyvenimą. Ir žinoma, kaip ir tame pasakojime, kokie buvo nedėkingi jo tautiečiai žydai, tinka ir mums visiems. Kiek mes esame patyrę tų Dievo malonių ir vis tiek esame prasti vynogyno darbuotojai. Esame nekokie, todėl šita pranašystė, apie kurią kalba pranašas Izaijas, jinai yra skirta ir mums. Antrasis skaitinys ir vėl mes girdime apaštalą Paulių kalbant filipiečiams. Kadangi prisimename krikščionys Filipuose su džiaugsmu priėmė evangeliją. Ir jie toliau palaikė apaštalą Paulių jo visas misijines keliones. Ir žinoma, apaštalas Paulius savo ruoštu, jisai kelia gerokai aukštesnius reikalavimus šitiems Dievo mylintiems žmonėms. Ir visi tie reikalavimai tam, kad jie būtų vaisingi, kad jie neštų tuos vaisius, kurių Dievas iš jų laukia. Ir ką jie turi daryti? Sako, broliai, mąstykite apie tai, kas teisinga, kas garbinga, kas teisu, kas tyra, mylėtina, giriama, apie visą, kas dorybinga ir šlovinga. Taigi, taip mąstydami, jie ir gyvens Dievo tikroje ramybėje.
Ir vėl drąsiai galima sakyti, kad apaštalo Pauliaus žodžiai išsakyti filipiniečiams tinka ir mums visiems. Jeigu mes sugebėtumėm, kaip jisai sako, mąstyti tik tai apie gerus dalykus ir mūsų darbai atitinkamai būtų geri, mes gyventumėm Dievo ramybėje. Evangelijoje palyginimas, pasakojimas iš tikrųjų yra vienas iš trijų palyginimų apie tai, kas bus laikų pabaigoje, apie paskutinį teismą. Žinoma, šitas pasakojimas, kurį mes išgirstame, nuskamba kaip atsakas į rašto aiškintojų ir fariziejų klausimą Jėzui. Sako, kokią jis turi teisę mokyti šventykloje. Ir jie išgirsta šitą palyginimą. Tai galima drąsiai sakyti, jog buvo labai galingas įspėjimas žydams bendrai, bet ypatingu būdu švento rašto aiškintojams ir fariziejams. Nes jie jau rezgė planus, kaip reikėtų nužudyti tą Jėzų, kuris kalba jiems labai nepalankius dalykus. Jėzų, Mesiją, kurio šimtmečiais laukė išrinktoji tauta. Reikia pabrėžti ir tai, jog šis pasakojimas yra labai svarbus ir jį sutiksime visose sinoptinėse evangelijose. Vėl reikalingas mažutis kontekstas, kad galėtumėm šitą palyginimą geriau suprasti. Tai buvo suprantama situacija to laiko Palestinoje. Daug nesutarimų tarp tų, kurie nuomojasi žemę, ir tų, kurie yra tos žemės savininkai. Dauguma vynuogynų tuomet priklausė turtingiems žmonėms. Turtingiems žmonėms, kurie kas gyveno Jeruzalėje, kas gyveno Damaske, arba net kai kurie gyveno Romoje. Taigi labai toli nuo tų žemių, kuriuose kažkas jas išsinomojęs, ją įdirbdavo, įveisdavo vynogynus, juos prižiūrėdavo ir iš to gyvendavo. Tiems turtuoliams, žinoma, rūpėjo nekas kita, kaip gauti tam tikrą ir, žinoma, nemažą dalį iš užauginto derliaus. Kad kildavo neramumų, galima numanyti ir iš tikrųjų jų būdavo. Netgi iki tokių revoliucinių pareiškimų, kad žemė turi priklausyti žemdirbiams, o ne kažkam, kas gyvena dideliuose miestuose ir tik ją nuomoja. Kažkur esame girdėję panašius tokius revoliucinius šūkius. Taigi, tuomet buvo įprasta beveik tokia praktika, kad labai dažnai išsisukinėdavo nuo mokesčio, užpuldavo tuos savininko siunčiamus žmonės, kurie sakydavo, kad jūs privalote atiduoti dalį derliaus, nes toks buvo susitarimas. Ir kai aš dabar pasakoju, kiek mes galime surasti pavyzdžių, kuomet mes įsivaizduojame analogiškas situacijas. Kažkas kažką nuomoja, kažkas kažko nemoka, kažkas išsisukinėja ir visokiais būdais bando apeiti susitarimą. Vienaip ar kitaip, šitas palyginimas buvo labai gerai suprantama žydams. Jie labai gerai suprato, kad šitas palyginimas yra skirtas jiems. Nors, žinoma, šitas palyginimas turi ir galėtumėm sakyti tam tikras skirtingas prasmes. Pirmiausia, kaip ir žydai, antros ir trečios kartos krikščionis suprato Dievą kaip šeimininką. Tarnai siunčiami šeimininko atstovavo Senojo testamento pranašus. Jie turėjo žiūrėti, kad būtų laikomasi Dievo žodžio, kad išrinktoji tauta būtų ištikima Dievui ir jie neštų meilės ir teisumo vaisius. Tačiau jie neklausydavo pranašų,
Daugelio pranašų pabaiga gyvenimo nebuvo sava mirtis, juos tiesiog nužudydavo. Ir šitie duodavo vynogynai, kaip supratome, rūkščias vynogės. Vynogės neteisingumo, nemoralumo, stabų garbinimo. Jie tiesiog persekiojo pranašus ir, kaip minėjau, su jais net susidorodavo. Ir štai galiausiai šeimininkas siunčia sūnų. Mes visi turbūt suprantame, jog tas sūnus yra Jėzus. Surinkti mokesčio, kitaip tariant, teisumo vaisių iš nedėkingų tarnų, kurie buvo aiškiai žydai. Bet, kaip žinome, jie jį nukryžiavo. Taigi žemė buvo atimta ir atiduota pagonims, kaip kitiems nuomininkams, kurie tikėtina geriau prižiūrės vynogyną ir duos gausių teisumo vaisių. Kita prasme yra skirta, žinoma, mums, gyvenantiems jau dabar, kada yra kitas vynogynas, kurį mes suprantame bažnyčia. Kad mes visi, būdami krikščionimis ir šitos bažnyčios nariais, esame tarnai, kurie dirbame šitame vynogyne ir turime duoti tam tikrų, žinoma, gerų vaisių. Taigi, klausimai tie patys, o kaip mes elgiamės su šių dienų pranašais? Kiek tokių būdavo atmetama, kiek buvo nuskriausta ar net nužudyta? Liūdniausia, kad pasižiūrėjus į bažnyčios istoriją, pamatysime, kad žudė jau ne kokie nors netikintis, bet krikščionis žudė krikščionis. Ir tokių istorijų mes tikrai surasime daug. Bažnyčia ta, kuri yra viena ir kuri turėtų būti vieninga, jinai yra pastatyta ant kertinio akmens Jėzaus. Taigi tas kertinis akmuo, vėlgi reikia truputėlį žinoti, kaip tuomet būdavo statomi statiniai. Ir pasakojama, kada Saliamonas statė Dievui šventyklą, buvo užsakyta akmenis tai šventyklai pastatyti. Na ir atvežė daug akmenų, kurie buvo maždaug vienodo dydžio, vienodos formos, kad būtų galima pastatyti. Ir vienas akmuo buvo, kur netitiko to standarto. Ir žinoma, statytojai tą akmenį nurideno nuo kalno į slėnį ir jį užmiršo. Baigdami statyti šventyklą, žiūri, kad trūksta to kertinio akmens. O tai būdavo akmuo, kuris sujungdavo tas sienas, tas akmenų eilės, ir į jį remdavosi visas statinys ir priklausė jo tvirtumas. Tada jie siunčia akmens kaldžiams pasiuntinį, sako, duokite mums tokį akmenį. Sako, mes jau jums jį davėme, jis jau buvo jum atvežtas. Ir žinoma, tada jie prisiminė tą akmenį, kurį nurideno nuo kalno. Ta, kurį statytojai atmetė ir kuris vėliau tapo kertiniu akmeniu. Žinoma, Jėzus yra tas kertinis akmuo. Ir jeigu mes jį į savo gyvenimo statinį įdedame į tuos mūsų pamatus, tas statinys yra tvirtas. Toks yra ir mūsų gyvenimas. Jeigu mes atmetame, mūsų gyvenimas kitoks. Ne veltui šiandieną toks žodis, kurį neretai pasako, kad šis arba ši yra lūzeriai. Kitaip tariant, kažkokie nevykėliai. Brangiai, mes esame lygiai taip pat kviečiami išgirdę šiuos skaitinius pagalvoti apie vaisius, kokius mes duodame ir ką jau esame padarę. Šiandieną mes turime instrumentus, kurie padeda duoti gerus vaisius. Mes turime šventą įraštą, žinome Dievo valią, mes turime kunigus, kurie irgi stengiasi, nors patys gal ne visada sugeba,
bet žino, kokiu keliu reikia eiti ir kokius vaisius reikia duoti. Mes turime sakramentus ir, ką tikriausiai, kuo jau nebejojame, turime šventuosius, kurių gyvenimai ir aiškiai mums parodo, kokiais keliais mes turėtumėm šitame vynogyne keliauti. Pagaliau, ko gero, tas vynogynas, kuris yra arčiausiai mūsų ir kuriame mes turėtumėm palikti ryškiausius vaisius, yra mūsų šeimos. Ar mes esame geri šitų vynogynų darbuotojai, darbininkai? Ar mes aukojame laiką ir talentus, kad toje šeimoje būtų vaisiai, kurie visiems būtų priimtini ir jie būtų geri? Ar mes pakankamai mylime vieni kitus, ar tarnaujame, gerbėme tėvus? Kitaip tariant, kokias vynogės mes duodame? Ir žinoma, turėtumėm pamatyti, kad ne visada pačias geriausias. Štai, manau, kad kai kuriuose šeimuose yra tokia praktika, kad vaikams yra atlyginama už jų padarytus tam tikrus darbus. Na ir štai mama viena gauna sąskaitą pateiktą sūnaus. Viskas suskaičiuota. Jis nupjovė žolę, paskaičiuota, kiek kainuoja. Jisai prižiūrėjo mažesnį broliuką, paskaičiuota, kiek už tai jisai turėtų gauti. Jis gavo tą savaitę gerus pažymius, įskaičiuota, apskaičiuota, kiek mama turėtų jam atlyginti. Ir mama, kada gauna tokią sąskaitą, kurioje viskas susumuota ir bendra suma, kiek mama jam skolinga. Mama jam nusiunčia kitą sąskaitą. Sako, aš tave 9 mėnesius nešiojau gimdoje. Kiek už tai skolinga? 0. Aš prižiūrėjau tave, kai sirgai sėdėdavau naktimis. Kiek už tai skolingas? 0. Toliau aš tau pirkau žaislus, knygas, leidau į mokyklą. Kiek tu man skolingas? 0. Ir apibendrindama parašo, tikra meilė neįkainuojama. Kiek kainuoja viskas? 0. Ir tas vaikas atbėga pas mamą, atneša savo sąskaitą ir sako, mamyte, aš tave tikra meilė myliu. Ir žiūri į tą ankstesnę sąskaitą. Viskas perbraukta ir vaiko parašyta, sumokėta net per daug. Taigi, iš tikrųjų, kaip mes sugebėsime tiems vaikams nuo pat mažų dienų įdiegti, kas iš tiesų, kaip ir ta mano pirmam pasakojime, kaip galima imti pinigus už išgelbėtą vaikui gyvybę. Manau, kad tokių tikrai atsirastų, kurie su mielu noru tą įskaičiuotų ir paimtų atlygį. Žinoma, šeimose, kaip matome, irgi tas kertinis akmuo, kurį atmesti atrodo ne taip sudėtinga, kada atmeta vieni kitus, pažiūrėkime skyrybas. Puikiai žinome tą atmetimo jausmą, kuris yra tikriausiai, neklysiu sakydamas, vienas iš pačių blogiausių, kokius žmogus tai gali išgyventi. Kada yra atmetamas tų, kuriais pasitikėjo, kurie atrodo turėtų už tave ir gyvybę atiduoti, bet tave išduoda. Tai manau, kad yra ką nuveikti tame mažame vynogyne, kuris yra mūsų šeima, kad neišduotumėm vieni kitų, kad nekentėtų vaikai dėl tų išdavysčių ir tai jau bus tie vaisiai, kurių Viešpats iš mūsų taip laukia. Tikrai mes turime ką veikti, turime ką nuveikti ir iš tiesų šitie pasakojimai negalvokim, kad skirti tiems blogiems žydams, kurie gyveno kažkada. Jie yra skirti ir nelabai tikusiems krikščionims šiandien. O ko gero turėtumėm visi pridėję ranką prie širdies ir pasakyti, mes būtent tokie ir esam. Amen.